Snake. Mėgstantis užbaigti atakas iš vidutinio arba tolimojo nuotolio. Kolinsas pataiko nuo baudos metimo linijos, na ir štai vėl skėšia rankomis dabar amerikietis, lyg ir nesuprato komandos draugų, kaip turėtų būti išsirikiavę Kauno žalgiriečiai. Vėl bandymas spustelti Ukrainos komandą. Ir vėl lygiai ta pati klaida. Kairėje buvo laisvas Donecko krepšininkas Dainius Šalenga, pasislinko.